Sveiki. Šios dvi kartos reiškia mūsų tėvus – imperatorė ir imperatorius. Imperatorė tai yra mama, motina, žmona ir moters archetipas. Imperatorius tai yra mūsų vyras, tėvas ir vyriškas archetipas. Imperatorė turi tas savybės, kurias dažniausiai turi moteris arba mama, ypatingai mama. Tai taip pat reiškia neštumą, ir panašius maitinimą, rūpinimąsi ir tuos dalykus. Imperatorius tai yra mūsų tėvas ir jisai atspindi visus tuos savybės, visas tas savybės, kurias turi mūsų tėvas. Tai yra rūpinimasis, logika, kairios smegenės pusė ir visi tie dalykai, pastovumas, stabilumas ir finansinė sėkmė.